gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasiekiau šlovės valandą. Kalė ir kala į kalbas. Vienas laukia ne karys. Bet jei mastai tu ir vienas, nuveiksi daugiau nei visas būrys. Ne vienas iš jūsų nepraeis to paties mano praeito kelio, lygiai taip pat kaip aš jį praėjau ir praeidinėjau. Taip pat kaip ir aš nepraeisiu ne vieno iš jūsų praeitų kelių. Kiekvienas kelias, kurį pasirenkat, taip pat ir maniškis, kurį aš pasirinkau, skiriasi nuo visų kitų, nu, kaip kiekvienas ir mes esam unikalūs, nepakartojami, nu, nuo mūsų sutvėrėjo. Mes visi skirtingi, visi skiriamės kažko. Taip ir mūsų keliai turėtų skirtis. Nu, jie negali būti idealiai atitinkantis, net ir dviniai, sakykime, tikrieji dviniai, ne dvaineškė, o bliznicai. Nežinau, kaip lietuviškai nėra, tai tik vienas, tai dviniai, kurie panašus iš mano zigotiniai, ne hetero zigotiniai. Nu, čia biologija pasiskaitykite iš mokyklos laiko. Tai va, tie irgi nepraeina savo gyvenimą į idealiai vienodų kelių, kaip kopijos, kaip klonai vienas kitą, sakykime. Taip gali apsimesti vienas kitu mokyklai ten pažymius keisdami ar atsiskaitinėdami ką nors. Bet tai nebus tas pats kelias. Tai lygiai taip pat sakau jums, tie, kurie bandot būti, nu, tikraisiais žmonėmis, vyrais, moterim, sekat mano tą kanalą ir bandot, kaip sakau, remdamiesi mano pavyzdžiais, nueit savo kelius, bet nusveikintas tai dalykas, bet jūs turite rintis savo galvomis, savo išmislo, aplinkybėmis, būtent tuo metu ir toje vietoje, į kurias jūs patenkat, ne aš patenku, jūs patenkat. Ir visi kiti, tie, kurie aklai kopijuosit mane ir bandysit vat, pašagalą, nu, žingsnelis į žingsnelį lygiai taip pat, kaip aš ten, vos ne taip, kaip sakau, bežiūniaut, tai jūs nebūsit originalus, jūs būsit, nu, galbūt, jūs plagijuosit mano nuėtą kelią, mano veiksmus, plagijuosit, plagiatoriai, nu, visame kame nėra gerbiami. Ir nu, pajudinkit savo smekalkės, nu, pademonstruokit savo išradingumą ir nebūtina aklai viską daryti lygiai taip pat, kaip aš darau. Kaip sakau, to labiau, kad aplinkui matrica keičiasi, sąlygos keičiasi. Tie, kurie įtakoja tą mūsų matricą ir visus reikalus aplinkui, jie pastoviai sunkina to žaidimo taisyklės. Ir vakar buvo taip, aš praėjau pro tą vietą, vakar buvo taip, o šiandien jau paskui einantiems pro tą vietą jau yra kitaip, jau čia spastukų pridėliota, jau tie kolai sistemas pasiruošė, jūs prigaut. Nu, tiesiog taip yra. Nestovi viskas vietoj. Jeigu stovėtų vietoj, būtų štilis absoliutus ir visatas pabaiga. Tai vat, kaip sakau, neplagijuokit, nes aš ir pats plagiatorių negerbiu muzikiniai srity, sakykime, kurio jūs įminėjai. Nu, nemėgstu aš to plagiatorių, nepateisinu ten. O dar labiau nepateisinu, sakykime, bagių, ne vien muzikiniai srity, kai nupisa dainą kokį ir pasisavina autorystę, bet arba žodžius kokius pasisavina. Bet ir, nu, pasakysiu paprasčiau, aš viską atvirai jums rodu ir nieko neslepiu ir rodu tą, ką aš darau, bet kai kas nors bando tai, ką aš darau, nesuprasdamas, nu, tas, kas bando, jis nesupranta tą, ką aš darau, pateikti kaip kokį mokslą ten ir kokiuose nors suėjimuose ar seminaruose, tu labai dar už tai pinigus įmant, pateikinėti kaip savo autorinį reikalą ir klaidindamas žmonės, paskui jeigu ką nurodinamas pirštų, tai va, ten va, Dainius taip sakė, jis taip darė, o ką, žinau, kodėl tau nesuveikė. Tai va, tokių dalykų aš iš vis nepateisinu ir iš savo to kelio aš nedarau jokių mokslo seminarų, pats gyvai vienas neorganizuoju štai pinigų neimo ir atsakau tik tai už tai, ką aš pats darau, pats sakau ir pats veikiu ir už to pasiekmes mano aplinkoje, jeigu jūs nesuprasdami tai, ką aš darau, bandant improvizuoti, pasiimti mano naudojimus instrumentus ir improvizuoti savaip, to biš ten man dar nežinomais kokiais nors būdais, nu, kuriuo aš neradau, nežinau, netradau, bet jūs jau atradot, bet dar neišdirbat ir bandot kokį nors rizikingai situaciją tam pamojuot kaip kardu dviešmenio. Tai būkit pasiruošę, kad jeigu jūs nevaldot tų instrumentų virtuoziškai, tai galite įsipjauti
Ir nekaltinkit už tai paskui manęs, kad, o, tu neperspėjai. O dabar aš jūs perspėjau. O dabar. Pažiūrėjai, va, tu. Pažiūrėjai, sukramtėjai. O, žinot, aš tave perspėjau. Mano kelio. Ne vienas iš jūsų žiūrinčių lygiai taip pat nepraeis. Eikit savo keliais. Kas ten, pudar, kas ten pasakė. Kad pagrindinė esmė yra ta, nu, nebūkit kaip aš, kaip Buda ten. Ne aš Buda, bet čia tokia improvizuota citata. Būkit savimi, nebūkit Budomis. Arba būkit Buda kiekvienas, bet skirtingi. Nu, atėkui.